Sveiki visi, noriu perteikti žinutę, kurią dalinasi su manimi pleidiečiai ir kokia žinutė jums yra skirta šiai savaitė iš protėvių. Seniai besidalinau tokią informaciją, tad jeigu kažkam yra aktualu šios savaitės prognozė ir įžvalgos, tai išklausykite šį video iki galo. Ši žinutė yra bendrinė, tačiau informacija pasieks tik tai tie žmonės, kuriem būtent šitą informaciją yra skirta ir jie pasisavins tai, ko jiems reikia iš mano būtent šitų įžvalgų. Pirmas dalykas, ką aš matau, tai emocijų perteklius. Emocijų perteklius gali būti labai stiprus, gali būti nevaldomas ir gali būti, kad per emocijas pas jūs sugrįš iš praeities tai, kas kažkada tai turėjo sugrįžti, bet jūs tiesiog patys natūraliai visą tai blokavote. Visas tas emocijas lydės per visatą netidirbti karminiai reikalai ir viso to pasekoje gali būti finansinis pagausėjimas, kai jūs išlipsite iš tam tikrų negatyvių minčių. Taipogi rodo, kad laukia jūsų vidinis transformacinis šuolis per fizinį kūną. Tai fizinis kūnas pas mumis dabar šiuo metu keičiasi ir fiziniai plotmėj gali būti kažkokių tai išėjimų iš negatyvo, iš negerų situacijų, taipogi gali būti atsiskirimas su netinkamai žmonėmis, netinkamų žmonių išėjimas būtent šiuo laikotarpiu ir visą tai, ką mes turime paleisti, tą ir paleidžiame, nelaikome ir nesispaudžiame, nesivyjame, negaudome, tai yra ne mums. Viskas, kas turi išeiti, jau išeina. Tai savaitės pradžia yra tokia gan trenksminga. Ir gali būti, kad viską, ką manifestavote per paskutinį laikotarpį ties finansais, ties gausa, pagausėjimu ir kažko naujo siekimu, tai pas jumis jau pradės atsirasti balansas. Saugotis netinkamų žmonių savo aplinkoje ir taipogi netinkamos aplinkos. Jeigu jūs per mažai laiko būnate kažkaip tai atsiskyręs ar galbūt neskiriate daug dėmesio savo, galbūt pas jumis neatsiranda laiko tiesiog natūraliai išeiti į gamtą, tai gamta šauksis jumis ir jūs norėsite tiesiog nors trumpam, galbūt po darbo išbėgti ar prie miškelio ar prie upelio pasibūti. Ir tai vėlgi buvimas su savimi įtakos jūsų naujų finansų atėjimą, atsiradimą, plaukimą į jūsų namų erdvę. Bet vienas iš dar kitų aspektų, ką aš įžvelgiu, kad iš praeities gali būti kažkokie niuansai, kurie jūs laiko. Tai reiškia, kad viską, kas jums neleidžia išjudėti į priekį, jūs turite tarsi nukirpti ir paleisti. Tai reiškia, galite pasidaryti kažkokį tai paleidimo ritualą. Gali būti, kad iki trečiadienio jūs norėsite natūraliai atsisakyti tai, apie ką jūs galvojate keletą mėnesių. Finansinė gausa pas jūs turi ateiti taipogi per kūrybą. Tai gali būti, kad netgi atidirbę kažkokį tai darbą, kuris galbūt jums nėra malonus, jūs vis tiek sieksite savo siekiamybės per kūrybą, išlaisvinti savo emocijas ir savo pakelti taip dvasinį lygmenį, kuriame jūs šiuo metu esate ir puikiai suvokiate, kad jūs norite keliauti į priekį. Sekanti žinutė, kurią noriu su jumis pasidalinti, tai yra per mūsų brolius pleidiečius. Tai pirmas dalykas, kokia informacija eina per mane, kad būtent prabudimo laikotarpiu labai svarbu laikyti karūninę čakrą labai švarę. Jeigu jūs jaučiate, kad informacija arba kažkokie pojūčiai pas jumis neteina, arba sapnai yra drumsti, nešvarūs, apsileidę tokiu tarsi pilkų šydų, tai reiškia, kad jūs turite išlaisvinti save per gamtos aspektus. Prabudimas ir transformacija yra neišvengiama. Nuo 16 dienos laukia stiprus šuolis ir ką aš matau, kad per kortas man rodo, jog toks eina vaizdinys, kad mes lipame į kalną, į labai statų kalną, kad yra tam tikros transformacijos per griuvimus, suklupimus, bet vis tiek mes einame. Taipogi rodo, kad išsilaisvina jūsų auroje, jūsų pakirpti tokie tarsi sparnai, ne? Ir jūs turite pagalbą
eiti į priekį per jūsų dvasinius vedlius. Išsilaisvinimas labai stiprus eina per gerklės čakrą, tai reiškia, jūs norėsite išsikalbėti, kalbėti, dalintis informaciją ir naujų idėjų sodinimus savo vidinėje, savo dvasinėje širdyje. Tai reiškia, kad viskas, kas pas jūs buvo užrakinta nuo 16 dienos, bus tarsi išlaisvinta, tarsi atsivers naujas puslapis pasaulyje ir jūs kitaip pradėsite žiūrėti į pasaulį. Prabudimas, pasikeitimas, tai nereiškia, kad jūs vieną dieną prabundate ir pasaulis nusidažęs yra visai kita spalva ir jūs esate tiesiog tarsi naujame pasaulyje. Kartais taip nutinka, bet tikrai ne visada ir kartais būna daug visokiausių transformacinių apgaulių, bet čia grinai rodo prabudimą per įsižeminimą. Tai reiškia, kuo daugiau jūs save įžeminsite, tuo daugiau turėsite galimybių pakelti savo sąmonės lygmenį ir visos problemos, kurios jūs įkalino, jūs turite paleisti ir turite nukirpti tarsi jūs paimate savo senus batus ir be gailesčio tiesiog išmetate. Dėl to, kad jau jiems, pavyzdžiui, yra metai ar 2 metai ir jūs tiesiog pašalinate. Tai tokia transformacija turi eiti ir per jūsų vidinius batus, per jūsų visus bioenergetinius kūnus. Tai reiškia, kad kuo daugiau jūs leisite savo išsivalyti ir pašalinti negatyvą iš savęs, tuo daugiau turėsite galimybių į naują pradžią. Tai nauja pradžia pas jūs ateina. Tas, kas šitą žinutę išklausys, tikrai žinokite, kad laukia labai stiprios pas jūs transformacijos. Matau dar, kad pleidiansai siunčia labai stiprius sapnus ir per sapnų aspektus jūs galėsite pamatyti, kas naujo ateina į jūsų gyvenimą, į jūsų gerbuvį. Ir 20 dienos pakilimas rodo naują pradžią ir naujos saulės pakilimą. Tai įsidėmėkite, ką sakau ir stebėkite, kaip keičiasi jūsų pasaulis per jūsų pasąmonę, per jūsų sapnus, per jūsų intencijas ir to, ko nereikia, mes paleidžiame ir atsisakome. Sekanti žinutė ateina iš protėvių. Ką siunčia protėviai per mane jums? Tai labai stipriai jūs pasieks protėvių intencijos per moteriškąją giminę. Tai moteris, būkite atidžios, būkite budros, nes pas jūs ateis nauji ženklai, kurie yra ypatingai susiję su jūsų šeima, su jūsų vyro antrapuse, vyro karminiais aspektais. Ir jūsų šeimoje yra negatyvūs asmenys, kurie į jumis įpila tam tikro deguto ir viską sugadina. Jūs kaip ir norite eiti į priekį, jūs kaip moteris vedate savo šeimą į priekį, bet yra tam tikri niuansai, kur tiesiog atrodo toks kaip kablys užsikabina ir jūs tempia į apačią. Tai būkite moteris sąmoningos. Susisiekite pačios su savo protėviais, ypatingai moteriškąją liniją, tai yra močiutės, promočiutės, propromočiutės. Duokite tą intenciją, vėlgi rodo moterų šaknis labai stipres ir visą giminę taipogi rodo. Ir jeigu jūs pagausite tą informaciją, visą tai leis jums išjudinti užsistovėjusias, tarsi tokias prarūgusias situacijas, kurių jūs jau ilgą laiką negalite išspręsti ir tas negatyvas jumis kaip kokia gyvatė yra apsivijusi ir neleidžia išjudėti. Vėlgi rodo, iš praeities bus dar kažkokie tai nutikimai, kurie jums parodys, ką jūs netaip padarėte, kur jūs turite ištaisyti klaidas ir kaip toliau eiti. Atsisakykite bendravimo su žmonėmis, kur jūs tiesiog iš savo vidaus jaučiat, kad galbūt jūs apkalba ir galbūt jums pavydi. Tai atsisakykite tokių žmonių, nebendraukite, venkite, nes būtent tie žmonės jums irgi yra toksai kaip stabdys išjudėti į priekį, nes jūs turite didžiulį potencialą pasiekti savo tikslų, savo svajonių, kažką gero nuveikti, o būtent apsilankyti
apsimetėliai žmonės, jum yra tam tikri trigeriai. Tai susisiekite su savo protėviais, galite per sapnus, galite per savo dvasinius lyderius, per savo vedlius ir išsiaiškinkite, kokią jums informaciją būtent protėviai per šeimos lizdą siunčia jums ir ką nori jums pasakyti. Jeigu negalite susisiekti su protėviais, bent jau kreipkitės į savo angelus, sargus ir vedlius. Tikiuosi informacija buvo naudinga ir iki sekančio susitikimo.